Labas vakaras, eterija laida Lietuva tiesiogiai ir šiandieną studijoje Tomas Pačėsas, krepšinio treneris. Labas vakaras. Labas vakaras, eks. Eks krepšinio treneris, gerai, pasitaisysim. Tai pradėkim gal nuo Donato Motiejūno situacijos, jūs turbūt stebėjot, kas čia vyko paskutiniam dienom, ta nežinomybė, ar grįš Donatas, ar nuvyks į Izraelį, ar spės iki rungtynių, tai dabar jau aišku, kad tik rytoj po pietų jisai prisijungs prie rinktinės ir dar nežinia, ar žaistose pirmosiose rungtynėse, ar ne. Kaip jūs apskritai vertinat tą situaciją, kad trenerių štabas iki paskutinės sekundės realiai ir nežinojo, ar bus tas vienas svarbiausių žaidėjų, ar nebus? Jūsų manimu čia normalu taip? Iš tikrųjų, tai tokia keista situacija. Labai svarbu yra, aišku, tas pirmagimis ir ta visa situacija šeimininė. Bet, manau, jai nėra aiškaus kaip plano, kaip nuvažiuoti ir grįžti per trumpiausią laiką. Ir žinant kad ten siaučia vėjai. Ir panašiai, tai nežinau, tą rizikos faktorių ir tą visą negali prisimti tik tai žaidėjas, turėtų būti kažkoks kolegialus sprendimas, ar galim rizikuoti, ar leidžiam, ar panašiai, nes vis tiek toje pozicijoje Jankūno nėra, broliai baigė karjeras, tai jis lieka, Saboniuko nėra, tai liko praktiškai vienas toks išreikštas žaidėjas toje pozicijoje būtent. Bet sakau, nu, aišku, viskas taip keistai atrodo, bet tai gal nebuvo pasirinkimo. Gal. Bet kaip, treneri, kaip čia galėtų būti? Tokiais atvejais, tarkim, ar krepšininkas turi turėti leidimą išvykti iš trenerių štabo? Ar jisai čia tiesiog sugalvoja ir išvažiuoja? Derinama, nu ir bandoma vis tiek čia vis laiką akcentuojama, kad rinktinė yra toks savanorystės. Taip, nu tai aš dėl to ir klausiu, reikalas toksai ir visi nori ten ir šeimas paturėti šalia ir pasižaist, bet šiuo atveju tai manau buvo toks sprendimas vis tiek su treneriu derino, ar galėčiau, ar negalėčiau ir kaip tas atrodytų. Gal ir aš manau įvyko visas tas eigoje, nes nuskridojus kaip ir su be jokių ten, kiek žinom iš informacijos, be jokių trukdžių, bet išskristi jau neišeina, tai vis tiek tą riziką turėjo pasvert, turėjo žinot ir žinot, nu, aš manau, kiekvienam, ne tik tai jam, ne tik tai jo pozicijoje, bet kiekvienam žaidėjui, kuris įeina į dvyliktuką reiktų ir treneriam, ir visai federacijai pasverti, ar Nes tos rungtynės gali būti lemiamos visos ir dabar ten nesportavus eilę dienų, plus be abejonės yra aklimatizacijos klausimas bus ir tai truks ne vieną dieną, tai gali atsiliepti ir gali atsiliepti tai visos rinktinės žaidimui, visam čempionatui, tai tą reikia pripažinti, o kas už tą prisima atsakomybę, nu, tai tą paliekam, yra ir federacijos vadovai, ir treneriai, kurie ar leidžia, ar bendru sutarimu, tai vyksta. Aišku, žaidėjų negali uždrausti, nes jis pasakys, aš išvažiuoju ir nežaisiu iš vis. Tai čia reikia ieškoti to sąlyčio taškų ir kaip tai gyvendinti su mažiausiais nuostoliais. Jeigu jūsų manimu, tai būtų ne čempionatas ir ne žaidimas rinktinėje, o tarkim, vat štai kur ir Donatas Motiejūnas žaidžia NBA, kažkokios rungtynės, ir kokios nors NBA, sakykim, varžybos. Ar apskritai tokia situacija yra įmanoma? Manau, jeigu yra eilinės rungtynės, kur yra 82 reguliariam sezone, tai manau, tai yra įmanoma. Bet aš apie lemiamas jau kalbu šiuo atveju. Manau, lemiamas rungtynėse labai sunku ir matėm daug atvejų, net Aizija Tomaso sesuo mirė ir jis išvyko į laidotuvės, bet jis grįžo play-offų rungtynėm ir dalyvavo, viskas buvo suderinta. Manau, čia šiuo atveju irgi yra sekama kažkas panašaus norėta padaryti, bet tie atstumai, tas valandų skirtumas, tas nelemtas, ten, sakau, tas vėjų siautimas toj pasaulio daly viską sutrukdė, nors iš tikrųjų yra labai didelė rizika, nes laiko tarpas yra ryškiai per trumpas, kad žaidėjas sugebėtų vieną klimatizacijos klausimą, nes valandų skirtumas yra labai didelis, grįžti ir stoti į rikiuotę ir būti pilnai pasiruošęs. Tai be abejonės buvo
turėtų pasverti tos visus niuansus, nes tikrai bus jam net grįžus ateiti į aikštę ir žaisti bus labai sunku, nes visi tie dalykai turės įtakos. Tai va čia vėl grįžtam prie to klausimo, kad rinktinė iš principo vis tiek yra tas savanoriškų principų dėliojama ir turbūt ir treneriams šiuo atveju sudėtingos tas situacijos pasidaro, kai va štai tokia toks noras buvo krepšininko, ar ne? Jau nelabai gali čia kažką ir nurodyti. Dar turbūt galbūt buvo padaryta išlyga dėl to, kad Donatas Motiejūnas, na, žvaigždė turbūt yra, ar ne, dar ir na, ta prasme, pozicionuojamas taip. Tai galbūt čia šitos visos aplinkybės susikrovė. Nu, manau taip, tai iš tikrųjų, tai kaip ir minėjau, nu, vis tiek tai savanorystė, bet vienas dalykas, mūsų sirgaliai, tas spaudimas ir galius turėtų būti vis tiek, tas tikslo siekimas, jis turėtų vis laik būti aukščiau, bendras tikslas, negu net kažkokie asmeniai dalykai, nors jie yra labai svarbus gyvenime visiems. Tai manau, šiuo atveju tai taip pat susiklostė kuriozinė situacija, nes jei būtų Paulius Jankūnas toje pozicijoje, tai manau būtų galima prisimti tokią riziką ir leisti bendru sutarimu kažką tai tokio įvykti, nes ten ieškoti kažkokios išeities. Šiuo atveju, kai jis yra praktiškai vienintelis, ten su Kuzminsku gali dalinti, su Mačiuliu tose pozicijose, bet jau vis tiek yra kito braižo, kitų fizinių duomenų žaidėjai, kitos kompleksijos, tai manau čia buvo savotiška rizika. Ir dabar mes galim tik tai teoriškai sakyti, ar tai gerai, ar blogai. Tai matysim turbūt. Mano nuomonė tai yra blogai, iš tos visos sekos, aišku, kad atvažiuos tik prieš rungtynės ir yra tik tai toks klausimas, ar pavyks, ar nepavyks, ar pasiseks, gal tie tos bus rungtynės, kur nelems nieko, gal mum jo nereiks pagalbos tiek daug ir panašiai, tai gal išeis kelias minutės padės, pabus šalia komandos, o ar išeis, gal pasiseks ten, susiloš ten, gal organizmas nesureaguos į tas skrydžių, tą laiko skirtumą, tai toks hipotetinis klausimas. Nors visi žinom ir visi patys keliavim, žinom, ką reiškia keliauti ten ilgas skrydis ir sakau, tas baltų skirtumas. Tai yra didelė rizika ir manau, kad bendrai prisima tą riziką visi, kas dalyvauja tam procese. Treneri, jūs esate dirbę su Donatu Motiejūnu ir tas garsusis video tas jūsų toks bendravimas, įdomus, sakyčiau, toks atitinkamas su šito krepšininku. Tai aš suprantu, kad jums pakankamai gerai žinomas šito krepšininko charakteris. Ko galima tikėtis iš šito žaidėjo? Nes, tarkim, Rūtenis Paulauskas, jisai sako, kad kol kas Donatas Motiejūnas rinktinė atsinešė tik vardą ir daugiau nieko. O jūs čia būtinai turėjot paminėti kažkokį video iš 100 metų senumą. Nes, nu, tai kad visi žino apie šitą video. Nu, nes jūs, jisai žvaigždė krepšinio, jūs esate televizinė žvaigždė. Tai... Gerai, tai dabar apie jį, ne apie mane. Jūs labai provokuojančius klausimus užduodat. Iš tikrųjų, bet grįžtant prie Donato, aš manau, Donatas yra vienas iš talentingiausių, aukšto ūgių mūsų ir ne tik Lietuvoje ir Europoje, ir kartojusiu, ir ne vieną kartą pasikartosiu, jis tikrai turi viską, kad žaisti aukščiausių lygių, nežinau, jo būklės nugaros ir stovio ir panašiai, bet ten įvykė ten ar viena ar kelios operacijos ir kaip tai reaguoja organizmas, kaip tai leidžia atsiskleisti. Kol kas matom, kad nėra tas, kurio mes tikimės ir kuris turėjo tikrai vieną sezoną gerą ir NBA. Ir kai man teko su juo dirbti, aš tikrai buvau stebėjusi jo greičiu, jo mobilumu, 2.13 ūgis ir kairė dešinė ranka valdo praėjimas iš toli, šiai dienai iš toli nelabai gali įmesti. Tai žodžiu tie aspektai visi, jo tas įvairiapusiškumas leido tikėtis, kad jis bus labai aukšto, ir aš manau, jis yra aukšto lygio žaidėjas.
Ir čia reikia, aišku, dar manau, kad tik turi rasti tą vietą tinkamą, kur galėtų tinkamai atsiskleisti, parodyti visą tą savo potencialą, bet jis tikrai ateities, mūsų ateities rinktinės žaidėjas ir turi remsimės kaip ir jį, Valančiūną, Gudaitį, Sabonį. Šitos rinktinės jūsų manimo? Manau, kas... kad eilę metų į priekį mes turim puikių aukšto ūgių, kurie tą komandą galės temti ant savo pečių. O šių metų ašis jūsų manimo? Na, daug kas mini Joną Valančiūną, kad tai galėtų būti ašinis toksai žaidėjas. Matot, nu, Jonas Valančiūnas tikėjo ir Kazlauskas perinys, kad vis laik žaidimą statysim ant jo, jis padės, ten jis daug sulaukė kritikos. Jis vis tiek, kaip bebūtų, jis yra svarbus žaidėjas, bet daug komandų jį dvigubina, jam neleidžia individualiai atsiskleisti ir manau, šiai dienai yra, ir Jonui Valančiūnui turėtų būti lengviau žaisti, nes su tuo pačiu Donatu Motiejūnu, su Kuzminsku, kuris yra padaręs didelę pažangą, su Mačiulio patirtim ir tokiu neprognozuojamu žaidimu ir patyrimo, tikrai patyrimo Mačiuliui užtenka ir su tais keliais žaidėjais, aplink kuriuos galima lipdyti žaidimą ir reikia lipdyti, kurie turi savo pozicijose nominaliai persvaras, apie juos lipdomas žaidimas gali atlaisvinti irgi mūsų kitiems žaidėjams ten erdvę suteikti. Tai to Valančiūnui reikia, kad nebūtų tik koncentruojamas dėmesys tik į jį. Ir manau tikrai galima šitoj sistemoj kombinacijose rasti erdvės, kad jis galėtų save labiau išreikšti. Kaip jūs manote, apskritai, kuo išskirtinė šių metų rinktinė yra? Dideliu debesautumu, nes yra... nes, Nes, čia gerai. Nes manau, taikliai sakyčiau, kaip oras lietuviškas. Taip, nes manau, visas tas pasiruošimas dar, trumpai sakant, nebuvo tokio gal prasto pasiruošimo rezultatų prasme, sunku būtų surasti iš ankstesnių rinktinių, kad mes tiek daug rungtynių pralaimėjom, vis nurašytum, kad ieškom optimalios sudėties ir panašiai, nes aišku, ir gruzinam pralaimėta, ir prancūzam, ir kroatam, ir latviam, ir aišku, su ispanais buvo geros rungtynės, laimėta prieš prancūzus namuose gan solidžiai, bet dabar namuose mes nežaisim. Ir tas visos, sakau, aišku, pergalės prieš rumunus, islandus, ten atlenkus vienu tašku, jos pas mum lieka tik tokia viltis, nes blogai žaidžiant kažkokius pasiruošimo periodą, tikėtis, kad viskas pasikeis vien pakeitų šalį ar salės, nežinau, kėdžių spalvą, tai sunku tikėti mum vidui, nes nematom realių kažkokių pokyčių iš rungtynių į rungtynės. Iš tai, ką jūs sakot, aš taip supratau, arba labai gerai, arba labai blogai. Manau, šiame čempionate. Štai rinktiniai labai reikalingas toks geras emocinis užtaisas. Ir aišku, nežinau, kiek ir galių bus, bet jei bus geras palaikymas, jei jaus tą už nugaros, kad už jų stovi, plus, aišku, emocinis tas ir užtaisas reikalingas ir palaikymas dėl to, kad jie patikėtų savo jėgomis, nes tos pirmos rungtynės labai svarbios yra ir manau, jos gali įpūsti tikėjimą. Ir duoti tą pasitikėjimą, nes daug jaunų palyginų žaidėjų yra, jauna rinktinė, turi tikėti savim, neužtenka vien sakyti, kad tu geras, bet jei tau nesigauna, tai tu pats savim netiki ir tas yra labai svarbu, kad gerai susiklostytų, nes manau, kad jeigu visas rungtynės gerai užduosim toną ir nuo pat pradžių pirmausim ir bus tas galimybė suklysti ir savęs nenubausti, kada tu gali dar improvizuoti ir pasitikėti savim ir nebijot suklysti, tada mes galim gerai žaisti, bet jei bus susikaustimas ir bus mums reiks vytis, ten atsakomybės klausimas yra didelis spaudimas, tada šitai rinktiniai matom yra labai, labai sunku tais momentais funkcionuoti, tie išreikšti lyderiai kaip Valančiūnas, kuris yra daug užspaudžiamas, mažiau mobilesnis ir į kuriuo galų gale viskas paskui sueina į Kalniečio Mačiulio rankas ir mes tampam labai prognozuojami, tai tas yra sudėtinga šitai rinktiniai, tai tas yra sudėtinga iš tikrųjų. Jūsų manimu, kuri čempionate užimta vieta būtų prasta šitai rinktiniai? Ne prognozuojama vieta, o prasta.
pažiūrėjus į visą čempionatą, šitas čempionatas primena vykusį į Slovenijų čempionatą, kai neatvažiavo tais metais mes skaičiavome apie 30 žmonių pagrindinių iš visų rinktinių vedančių žaidėjų. Šiais metais taip pat labai daug vedančių žaidėjų, tiek prancūzų, tiek tas pats ispanų Liulis gavo traumą, pas serbus Nedovičius traumavo, Kaliničius traumavo, Teodosičius neatvažiavo, ten pas prancūzus Goberas neatvažiavo. Eilė žaidėjų netvyksta į rinktinės dėl traumų, dėl dar kažkokio aplinkybių ir jų labai daug yra. Mes praradom Lekavičių principė ir Rinkūno iš geriausių. Surinkom principė, ką turim geriausių, nors aš gal kitaip būčiau sumodeliavęs, nes nebūčiau atsisakęs tikrai Seibučio, nebūčiau ėmęs trijų vienodų žaidėjų pajėgių tokio pačio stiliaus žaidėjų į vieną poziciją. Nes šiai dienai rinktinė irgi įsiskiria tuo iš ankstesnių rinktinių, nes praleidžia žymiai daugiau taškų, vidutiniškai 15 taškų daugiau per rungtynės praleidžiam į savo krepšį, reiškia gynyba funkcionuoja blogai arba daug blogiau. Pataisyti tą, ar pataisysim, ar nepataisysim, nu vėl toks hipotetinis klausimas, jei dabar nepataisėm, tai ten jau neužtaisysim. Tai belieka mums tikėtis, kad daugiau įmesim, ar kažkokiam emocinis fonas bus toks, kad mes truputį mažiau praleisim, o daugiau įmesim. Tai tą aritmetiką turi skaičiuoti, bet atsižvelgiant į tai, kad visos rinktinės yra silpnesnės, manau, šitas čempionatas irgi yra, kaip ir mūsų rinktinė, yra neprognozuojamas. Tai priklausys labai nuo tos dienos, nuo varžovų, nuo rungtynių, nuo kaip susiklostys, kaip tas visas prasidės ir aš manau, mes turim neblogus šansus ir mes, aišku, mes norim. Aš manau, šita rinktinė turi galimybės laimėti ir medalius ir labai gerą rezultatą pasiekti. Tik kaip ją išvesti į optimalią formą, tikiuosi, kad treneriai suskaičiavę, kad tą dieną mes jau, kai pradedame rungtynės, mes būsim optimalioje fizinėje formoje, optimalioje psichologinėje būsenoje. Ir pas mus viskas bus aklimatizacija, tas, viskas salės, ten pajautimas, viskas bus taip, kaip reikia. Tai tie faktoriai, manau, bus lemiami šitai rinktiniai, nes mes tikimės, nemanau, kad tikimės, ar jūs tikitės kitaip, mes tikimės medalių. Visada mes tikimės. Taip. Ispanai štai sako, kad 7 galėtų būti Europoje Lietuvos rinktinė. Visais metais prie bent kokio trenerio, ar Sereika, Kemzūra, Butautas, Kazlauskas, prie bent kokio trenerio vis laik lydėjo sėkmė. Lietuvius, ypač pirmais metais, kai treneris keisdavosi, tai manau, tas sėkmės dar limitas jis dar nesibaigęs ir tikėkimės, kad sėkmė lydės, jos reikia, iš tikrųjų ypač reikia šitai rinktiniai, ją reikia palaikyti, bet aš manau, tas emocinis fonas yra labai, labai svarbus, kad gerai susiklostytų pradžia, kad mes paskui nebijotumėm suklyst. Ir pirmų rungtynių sindromas, kuris yra labai svarbus, nes mes antras rungtynės kiek neklystų, tai žaidžiam su Izraeliu, su šeimininkais, bus labai sunkios. Tai jeigu pirmos nedaug dievės susiklostys, tu antrą žaidi su šeimininkais, didelis spaudimas, vietiniai, teisėjai, tas vėl viskas susideda į vieną ir prasideda ta stresinė situacija, kur ne kiekvienas gali susitvarkyti su ja. Tai ačiū Jums, treneri, kad atvykot. Taip, prašau. Ačiū. Užvaigti. Gero krepšinio už Lietuvą. Už Lietuvą. Šį pokalbį galite matyti portale lrytas.tv ir skaityti portale lrytas.lt. Iki pasimatymo rytoj.